Labadiena, aš Deividas, esu jaunas ūkininkas. Turbūt žinote, kad ES skiria paramą jauniesiems ūkininkams įsikurti. Iki miesto važiuoti man toloka. Laimė, kad informaciją apie paramą galiu gauti internetu. Taip pat ir rūpintis jos administravimu. Visa ūkininkams aktuali informacija pateikiama Nacionalinės mokėjimo agentūros svetainėje. Peržvelgę kairėje esantį meniu rasite paramos programą ir priemonę, kuri tinka jūsų vykdomai veiklai. Jeigu nesiseka rasti dominančios informacijos, perskaitykite dažniausiai užduodamus klausimus. Galbūt čia rasite rūpimą atsakymą. Na, o jei pasiklysite informacijos gausoje, štai čia užduokite rūpimą klausimą specialistams. Neseniai kreipiausi dėl paramos pagal priemonę jaunųjų ūkininkų įsikūrimas. Paraiška buvo patvirtinta, tad dabar laukiu, kada gausiu paramos lėšas. Be to, kaip ir daugelis ūkininkų, deklaravau žemę tiesioginėms išmokoms gauti ir noriu kuo greičiau sužinoti paraiškos vertinimo rezultatus. Man nepavyko rasti informacijos apie tai, ar galiu tolesnę savo paraiškų administravimo eigą stebėti internetu. Šį klausimą ir užduosiu specialistams. Tad siunčiu savo klausimą. Matau, kad jis užregistruotas sėkmingai. Priklausomai nuo klausimo sudėtingumo, atsakymui jį gali tekti luktelėti kelias dienas. Manasis paprastas, tad atsakymą į savo elektroninį paštą gavau beveik iškart. Taip paraiškos būklę galima pasitikrinti internetu. Jei norite stebėti pateiktų paraiškų vertinimo būklę, reikės prisijungti prie informacinio portalo. Šiame portale, kaip jau įprasta elektroninės paslaugas teikiančiose svetainėse, reikės prisijungti naudojantis elektroninės bankininkystės sistema. Visų pirma, jums reikės pasirinkti savo banką. Ir tada, kaip ir įprastai jungiantis prie banko, reikės suvesti savo prisijungimo duomenis ir patvirtinti, kad norite prisijungti prie informacinio portalo. Sistema grąžina mus į informacinį portalą jau kaip registruotus vartotojus. Apsilankius pirmą kartą, paprašoma įvesti elektroninio pašto adresą. Na, o tada beliks iš vartotojo meniu pasirinkti punktą Mano duomenis. Štai čia, kairėje. Galėsite peržiūrėti visų savo paraiškų būklę. Štai kaip galima sutaupyti nemažai ūkininkams ir taip brangaus laiko ir išvengti kelionių.